Hare Krishna. So I'm happy to be with all of you again here in Lithuania. Džiaugiuosi vėl kartu būdamas su jumis čia Lietuvoje. The last time I was here was 2009. Paskutinį kartą pas jus čia buvau 2009 metais. At that time I was coming here for the first time. I enjoyed a lot of snow. I see the snow still here waiting for me. Ir praeitą kartą, kai buvau, tiek daug sniego čia buvo ir dabar grįžau po 2 metų, aš žiūriu, kad sniegas tebėra, čia manęs tebelaukia. So last time I came here, we discussed something unusual. It was how to manage emotions like anger, frustrations, disappointments, etc. Ir praeitą kartą, kai čia buvom, kalbėjom apie pyktį, apie nusivylimą, apie įtūžį, apie tokias emocijas. So this time, when I heard I was supposed to come here, I sort of like thought of something else. We gathered some points from Bhagavad Gita about Krishna's name and Krishna and Arjuna's names in Bhagavad Gita. Ir šį kartą, kai atvažiavęs, aš pagalvojau, kad reikėtų kalbėti apie kažką kito ir parinkau iš Bhagavad Gitos temą apie Krishnos vardus Arjuna. We hope the projector gets ready on time. That will be done through the PowerPoint. Ir jūs ekrane matysite prezentaciją, PowerPoint prezentaciją. Ir panašu, kad projektorius neužilgo apšvies mūsų ekraną, tam kad jūs galėtumėte žiūrėti tą prezentaciją. This presentation was originally done in Vrindavan by Purushottama Prabhu. Ir šita prezentacija buvo paruošta Purushottamos Prabhu Vrindavane. Initially, he had arranged these names of Krishna in Bhagavad Gita for a dictionary. Ir iš tikrųjų jis paruošęs buvo tuos vardus Krishnos iš Bhagavad Gitos žodynui. And then later on, when he was enlivened, as he was looking into different commentaries by different acharyas explaining the meaning of different names of Krishna in Bhagavad Gita, he thought of sharing them with the devotees in Vrindavan. Ir nagrinėdamas šitą temą, narstydamas įvairius acharyų komentarus Krishnos vardams, jisai tiek įsikvėpė, kad nutarė pasidalinti šitą temą ir su visais atsidavusiais. So we are familiar with names like, say, Madhava. Madhava. So Madhava is a first name which Sanjaya addresses Krishna with in Bhagavad Gita in the first chapter. Tai pirmasis vardas, kuriuo Sanjaya kreipiasi į Krishną Bhagavad Gitoje pačioj pradžioj. He says Pandava Madhavas Chaiva, that Pandava and Madhava, Krishna and Arjuna, riding on a great chariot, blew their transcendental conchs. Ir jisai sako, kad Pandava ir Madhava, kad Arjuna su Krishna vežime juda link tarp dviejų armijų. Like Jananivas also. Jananivas. Taip pat dar vienas vardas Krishnos. Krishna. Krishna irgi dar vienas Krishnos vardas. Govinda. Govinda, dar vienas Govindos vardas. And Ananta. Ananta. Krishnos vardas. Rishikesh. Rishikesh, Rygos šventyklos prezidento vardas. Achyuta. Achyuta. Actually, the person who organized these materials, he also gave me a puzzle which we were supposed to share, but we won't have time today. Ir tas asmo, kuris ruošia man visą tą prezentaciją, jis man myslę užminė, kurią mes turėtume įminti, bet gal šiandien ir nespėsim. Anyway, so Krishna has different names. Krishna turi įvairius vardus.
These names are given to him according to different pastimes. Ir tie vardai Krišnai duoti priklausomai nuo žaidimų. For example, names like Shama Sundar, Tokie vardai kaip Šiama Sundara, Yasoda Nandana, Ješoda Nandana vardas, names like Madan Mohan vardai kaip Madana Mohanas, describes Krishna's beauty. aprašo Krišnos grožį. And then names like Giri Govardhan, Ir tokie vardai kaip Giri Govardhan, the lift of Govardhan Hill, tas, kuris pakėlė Govardhano kalną, and names like Gopal, vardai tokie kaip Gopalas, describes Krishna's activities. As Gopal, Krishna takes care of the cows. As Giridhari, he lives Govardhan Hill. Gopalas, tas, kuris gano karvutes, Giri Govardhana, tas, kuris pakėlė Govardhano kalną, jau nurodo į jo veiksmus. And Krishna is also known as Dina Bandhu. Gaura Krishna, paleisk prezentaciją, prašau, ekrane. Ir Dina Bandhu, tokie vardai. Dayalu, Doyalu, which means the merciful Lord. Maloningasis, viešpats reikštų. And also Dina Bandhu means he's very kind and merciful to his devotees. Ir Dina Bandhu, jis maloningas ir gailestingas, atsidavusių draugas. So these names are used not in Bhagavad Gita, also we found in Srimad Bhagavatam. Ir vardai, kuriuos ne tik Bhagavad Gita, bet ir Bhagavatam sutinkame. Like Bhaktavatsala, when the gopis saw that Vrindavan was flooding, they called upon Krishna using the name Bhaktavatsala. Please be merciful upon us. Bhaktavatsala, kai Vrindavanas užtvindytas buvo, gyventojai kvietėsi jį į pagalbą, maloningas būk Krishna mums. So this is another name for Krishna's mercifulness. Taigi gailestingumas, maloningumas Krishnos vardas irgi. Like Uttara, when she saw the Brahmastra of Ashvatthama attacking her baby, kai Uttara pamatė Ashvathamos Brahmastra ginklą nukreiptą į jos įsčias į kūdikį, she didn't say, "Oh Krishna, please protect me." She says, what does she say? She says, "Deva Deva Jagatpati, Pahi Pahi Mam." She calls Krishna Deva Deva Jagatpati, the Lord of all lords, protector of the universe. Says Mahayogin. Mahayogin means you are the greatest of all mystics. Ir jinai kreipėsi į Krishną, ne Krishna išgelbėk mane, o Dievų Dieve visatos gynėjau, Mahajogi, prašau, apgink mus. So protect me. Apgink mus. Why didn't she just say, Krishna, protect me? Kodėl jinai nesako, pavyzdžiui, Krishna, apgink mus? Because she wanted to remind Krishna that he is the master of all mystics. Nori priminti, kad jisai yra visų mistikų šeimininkas. That as Deva Deva, or the Lord of all lords, he is the only one that can give shelter to all beings in the universe. Kad jis visų dievų dievas, viešpats aukščiausias, gali duoti prieglobstį visoms gyvoms būtybėms. So this is the understanding behind all these names. So that's what we... Toks supratimas yra slypintis iš visų šitų vardų. Showing to you how Arjuna also uses these names in relation to different Krishna's qualities. Krishnos atžvilgiu. So this can help us to
improve our prayers. Tai gali padėti mums mūsų maldose jam. Prayer is the way by which we can communicate with Krishna. Ir maldos tai yra ta priemonė, kurios pagalba galima bendrauti. But in order to pray proper, we have to understand how the previous acharyas and devotees like Arjuna used these names to call upon Krishna in a prayerful mood. Ir dėl to turime suprasti, kaip Arjuna acharyai kreipėsi į Krishną, kokioj atitinkamoj nuotaikoje. Okay, they are ready. Štai prezentaciją jau matome. So Jeigu nuo pradžių. Čia nuo pradžių, taip? Nuo pradžių. There are 3 files which want to start. So we're gonna, this is the first one on Krishna's name. So it's good. So this is okay, and then after this, if there's time, Jeigu bus laiko prie kito pereisim, arba rytoj prie kito. Viskas gerai. Nu, paspaudinėsi pelytę, jinai supuls nuo spaudinėjimo. Kas kiek laiko? Pasakysim. okay, here the name that is appearing there is Arisudana. Štai vardas Arisudana. He who kills enemies. Tas, kuris nužudo priešus. Arjuna is confused and has partly lost his memory out of extreme grief. Arjuna iš sielvarto pasimetęs buvo ir truputį užsimiršo. He is full of so-called compassion for his superiors. Jis yra pilnas taip vadinamo gailesčio savo vyresnybės atžvilgiu. In a friendly mood, the Lord, actually these are the names of Arjuna. Čia iš tikrųjų The yra Lord Arjunos encourages vardai. Arjuna to fight, but not instruct him. Draugiškai nuotaikoj viešpats įkvepia Arjuną kovoti, bet tai ne nurodymas jam. So here, it's the same scenario of Krishna's names and Arjuna's names. Basically, Krishna is using these names to remind Arjuna that he is capable of killing his enemies. Matome, čia tas pats principas naudojamas, kai kaip ir Krishnos atžvilgiu, kai Krishna kreipiasi į Arjuną, jis naudoja atitinkamus vardus jo atžvilgiu, kad duoti jam suprast, ko iš jų tikimasi ir apie ką kalbama. Maybe we should go to Krishna's names first. Gal tada einam prie Krishnos vardų. Which is the file? Second. Number 1. Pirmas failas reikėtų eiti, nes čia ne tas failas atrodo. Pirmas failas apie Krishnos vardus, nes čia yra Arjunos vardai. Gerai, pasižiūrėk. Pasižiūrėk. Which one? Nu va, pirmas, vadai? Yeah, names of Krishna 1, yes. Taip. Yes. Names of Krishna. Va. Čia Arjunos vardai. These are names of Arjuna. Only names of Arjuna there. Parinkit kitą farą. There are 3 files. Tai dar vieną pasižiūrėjau, kitą failą, dar vieną. That's it. Dar vieną, tada paskutinį pažiūrėjau. It's just 1. I played it just a little bit. Gal šitam? Va, Yeah, that's antra dalis. go to 1. That's part 2. Patrakęs nuo kamalos. You can't get to part 1. O pirma dalis nėra tenais.
Čia antra dalis. Okay, we can do part 2. Okay. Gerai, tada paliekam šitą. Paliekam. So here are some of the names of Lord Krishna. Va, štai pasižiūrėsim keletą iš Krišnos vardų. Kamala Patraksha. Kamala Patraksha. He whose eyes are broad and pleasing as petals of a lotus flower. Tas, kurio akis labai plačios ir malonios kaip lotoso žiedo žiedlapiai. That's a commentary by Srila Sanatana Goswami. Srila Sanatana Goswami. Arjuna in loving ecstasy describes the Lord as he whose eyes are like lotus petals, very beautiful, broad and reddish at the corners. Arjunas apimtas meilės ekstazės apibūdina viešpatį kaip turinti akis panašios į lotoso žiedlapius, labai gražias, plačias ir rausvas kraštuose. And Arjuna appreciated one of the sublimely beautiful features of the Supreme Personality of Godhead. His example instructs us that we should always glorify the Lord. Ir Arjuna labai vertina neįtikėtinai išaukštintą savybės aspektus aukščiausio Dievo asmens ir jo pavyzdys nurodo, kad mes turime visada šlovinti viešpatį. Tai yra aukščiausias nurodymas. Just as I was explaining before that when we meditate, when we do prayers, we must have the object of our meditation. Ir kaip jau minėjau, kad jeigu siūlome maldas, turime gerai suprasti, turėti ir žinoti objektą maldų. So by these examples also Arjuna is instructing us how to meditate on the Lord. Tai vat, štai jums pavyzdys, kaip Arjuna, pavyzdžiui, medituoja į viešpatį. There's one who has broad eyes. Have you seen someone like that here in Lithuania? Ar matėt Lietuvoje ką nors lietuvį, kurio akis iki ausų? The eyes will stretch more. Jos toli nueina link smilkinių. You have to wait until you reach Goloka Vrindavan. And then you see people like that. There are many there. Ir reikia jums palaukti, kol pasieksite Goloka Vrindavaną, o ten jau sutiksite daug tokių asmenybių su tokiom didelėm akim. Okay, next. Sekanti skaidrė. Pelytę spaudžiam. Keshava. Keshava. One who has beautiful hair. He who killed the Keshi demon. This is the meaning of this name. Tai tas, kuris turi nuostabius plaukus, nužudęs Keshi demoną. Another meaning is he who controls Brahma and Mahadeva or Shiva. Tas, kuris kontroliuoja Brahma ir Mahadeva Shiva. So what Arjuna is saying here? Arjuna said, "O Keshava, please kill the demon of illusion that has raised in my mind." Arjuna ir sako, Kešava, prašau, nužudyk demoną, iliuzijos demoną, kuris atsirado, apsigyveno mano prote. So the Keshi demon represents the mentality that I am a great devotee, I am an acharya, I am also entitled to luxury and opulences. Ir tas Keši demonas atstovauja nusistatymą, kad aš esu didis atsidavęs acharya ir tik tai aš, man turi būti skirti visi patogumai ir turtai. The Lord wanted to convey the idea that as long as one is influenced by false ego, he will be subject to pain and pleasures. Ir viešpats norėjo tik tai duoti suprasti, kad tol, kol žmogus yra įtakojamas klaidingo ego, jis bus pavaldus skausmams ir malonumams. And Arjuna did not want to remain in that situation, so he begged the Lord to remove his doubts. Dėl to Arjuna nenorėjo likti tokioj padėtį ir meldė viešpaties panaikinti jo, išsklaidyti jo abejonės.
So that is the instruction through these names in the Bhagavad Gita. Tokie yra nurodymai Bhagavad Gitoje. Next. Sekantis skaidrė. Basically, all these names will help us to deepen our prayer and also help us to understand Bhagavad Gita more clearly. Ir tie vardai padeda mums dar giliau melstis, kreiptis į Viešpatį ir geriau suprasti Bhagavad Gita. Because there was a demon also called Keshi, which Krishna killed as a child in Vrindavan. Buvo demonas Keši, kurį dar Krishna būdamas vaiku nužudė Vrindavane. So Arjuna is likening his mind to Keshi, demon. Dėl to Arjuna savo protą sutapatina su tuo demonu Keši. Just like there is one lady who's very sick, she's still sick. Ir kai buvo moteris viena, kuri labai sirgo, she got so sick that she couldn't even walk to the bathroom. Jinai tiek apsirgo, kad jau nebegalėjo niekur nueiti. And then in that condition, she thought of Krishna. Ir tokiame stovyje jinai galvojo apie Krishną. And when she thought of Krishna as the lifter of Govardhan. Ir kai jinai galvojo apie Krishną, galvojo kaip apie Govardhano kalno kėlėją. She told me, she began to pray like this: "Oh Krishna, you lifted Govardhan. Why can't you uplift me from my bed to go to the shower?" Ir jinai galvoja taip: "O Krishna, tu sugebėjai pakelti net Govardhaną. Kodėl dabar negalėtų manęs pakelti, kad aš galėčiau nueiti į tualetą?" So in that way, Arjuna here is reminding Krishna that he's so powerful that as a young boy he killed Keshi. Why can't he kill the demon in the form of his mind? Dėl to Arjunas čia labai gražiai meldžiasi Krishnai, galvodamas, kad jeigu Krishna būdamas dar vaiku nužudė Keši demoną, kodėl jis negalėtų susitvarkyti su demonu Arjunos prote. Next. Sekanti skaidrė. We've done Keshava. Ja, Kešava buvo. Šitas irgi buvo. Va, Krishna. Keshi Nisudana. He who killed Keshi demon. Keši Nisudana, tas, kuris nužudė Keši demoną. The Lord killed the demon just as a child breaks open a cucumber. Ir jis nužudė demoną kaip vaikas, kad nužudo kaip su laužo agurką. Prabhupada says that for the Lord, killing the big demon was child's play. Ir Arjuna sako, kad Krishnai nužudyti demoną tai vaikiškas žaidimas. Arjuna therefore requested the Lord to kill his demoniac doubts. Dėl to Arjuna paprašė Krishnos sunaikinti, išsklaidyti jo demoniškas abejonės. These doubts come upon us when we lack confidence. Šitos abejonės mumise kyla, kai mums pritrūksta pasitikėjimo. It may be confidence in ourselves or confidence in the process. Tai gali būti trūkti pasitikėjimo savim, pasitikėjimo. Confidence is very, very important. It's just another aspect of faith. Tikrumas, pasitikėjimas yra dar viena tikėjimo forma. Just like when we are sick, when we go to hospitals or doctors, when we take the medicine, we take them based on faith and confidence that this medicine will cure me. Ir kai mes apsargame, patenkame į ligoninę ar susiduriam su gydytoju, mes irgi priiminėjom vaistus išrašytus gydytojo, remiantis
tikėjimu, kad tie vaistai mums padės. But if we doubt the medicine, we become less inclined towards it. Jeigu mes abejojame vaistais, jų poveikis bus žymiai mažesnis. We all have this experience. I have it. I have so many medicines that I get from doctors. Sometimes I doubt them, I don't take them. Ir aš pats turėjau tiek daug patirties, kad gydytojai man išrašo kažkokių vaistų, aš jais abejoju, o tais vaistais ir jų nevartodavau. So Arjuna also, he had doubts about this war, that the outcome would be not good for him. Ir Arjuna turėjo abejonių karo atžvilgių, kad baigtis gali būti nepalanki niekam. So he is asking Krishna to kill this doubt. Dėl to jis ir prašo Krišnos nužudyti tą abejonę jame. So when we are also assailed by our doubts, Todėl, we should learn how to pray like Arjuna. kai mus įveikia abejonės, mes apninka abejonės, mes turime į tokią nuotaiką, maldos nuotaiką, kaip Arjuna. We can also meditate on these different names of Krishna. Ir turime medituoti į įvairius atitinkamus Krišnos vardus. Okay, the next one, Krishna. Krišna sekantis vardas Krišnos. Krishna. Atgal. Madhava. Atgal. Okay. No. Madhava is the first name that appears in Madhava Bhagavad Gita, as I explained before. vardas, kuris Bhagavad Gitoje ir panaudojamas Krišnos atžvilgiu. Yeah, Madhavas, Pandavas Chaiva. Yeah, Sanjay is telling Dhritarashtra that Arjuna and Krishna, riding on a great chariot, began to blow their conch shells. Sanjay ir sako, kad Arjuna su Krišna vežimu važiuoja ir pučia savo transcendentinės kriauklės. And then Madhava means he who is the husband of Lakshmi, the goddess of fortune. Ir Madhava taip pat nurodo į Lakshmi Devi vyrą, kuris yra sėkmės deivės vyras. This indicates Arjuna's victory right from the beginning. Ir šitas vardas taip pat nurodo į Arjunos pergalę jau nuo pat pradžių. In other words, Sanjaya wanted to notify Dhritarashtra that you and your sons have no chance. Ir šitas vardas jau nurodo ir Sanjaya sako, kad jūs priešai neturite jokių šansų prieš juos abu. That's why this name appears first in the Bhagavad Gita. Dėl to Bhagavad Gitoje šitas vardas In 1:14. Vardijamas pirmam skyriuje 14 tekste. Because Krishna, as the husband of the goddess of fortune, he is always accompanied by the goddess of fortune. Nes Krishna kaip sėkmės deivės vyras, jo kompanijoje visada jinai ir yra sėkmė. In the end of Bhagavad Gita, also Sanjaya confirmed this, that whenever there is Krishna, the master of all mystics, and Arjuna, the carrier of the Gandiva bow, surely there will be opulences, victory, and morality. Dėl to Sanjaya Bhagavad Gitos pabaigoje ir sako, ten, kur yra Arjuna Gandivos lanko nešėjas ir Krishna sėkmės deivės vyras, ten visada bus turtai, pergalė ir sėkmė. Because whenever Krishna is, there will be the goddess of fortune. Nes ten, kur yra Krishna, ten bus būtinai ir sėkmės deivė. That's why this name comes up first in the Bhagavad Gita. Dėl to šitas vardas pirmojų ir minimas Bhagavad Gitoje. Next. Sekantis. Madhusudana. So Krishna killed the demon called Madhu, and therefore it's known as Madhusudana.
Krishna nužudė demoną Madhu ir žinomas vardu Madhusudana. Also, it means that he destroys the results of the devotees' auspicious and inauspicious fruitive activities. Ir dėl to tai yra tas, kuris sunaikina atsidavusiųjų kiek palankių, tiek nepalankių vaisingų veiklų rezultatus. If one remembers Madhusudana amid great difficulties, then his difficulties turn into opulences. Jeigu kažkas atsimena Madhusudaną vidury sunkumų, tada šitie sunkumai pavirsta jo turtais. So again, this is a very important point, how to remember Krishna through his names. Labai svarbu prisiminti Krishną sunkiu momentu gyvenimo, kuriuo vardu jį prisiminti. So Arjuna here wanted Krishna to kill the demon of his misunderstanding. Dėl to Arjuna norėjo, kad Krishna nužudytų jo nesusipratimo demoną protę. Also it refers to Krishna as he who destroys false ego with the torchlight of knowledge. Dėl to tai yra taip pat Krishna, kuris sunaikina klaidingą ego su žinių šviesuliu. So if we pray like this to Krishna, and then our prayers will be more fruitful. Jeigu tokioj nuotaikoj Krishnai melsimės, mūsų maldos pasieks tikslą. Fruitful in a sense that whatever block us and keep us in the material world, that will be removed. Kitaip sakant, tos kliūtis, kas trukdo mums materialiam pasaulyje, jos bus sunaikintos. Sekanti. Next one. Mahabahu. So Mahabahu means one who has strong arms. Mahabahu tas, kuris turi stiprias rankas. So these come in a form of in the universal form. The Lord manifested this gigantic form with many arms to Arjuna. Apreiškęs Arjunai visatos formą, Arjuna pamatė, kiek daug viešpats savo visatos formui turi stiprių rankų galingų. He can easily destroy enemies. Jis lengvai gali sunaikinti bet kurį priešą. Also Arjuna is also referred to as Mahabahu. Arjuna taip pat vadinamas kartais Mahabahu. Because also by Krishna's mercy he has this ability of destroying his enemies. Dėl to Krishnos malonės dėka jis turi tą sugebėjimą naikinti priešus. Go to the next. Sekantis vardas, toliau spaudžiam. Mahatma. So Mahatma is a very popular name in India. Indijoje taip populiariai sutinkamas vardas Mahatma. He is associated with the greatest political leader, Mahatma Gandhi. Ir dažniausiai siejamas su didžiu politiniu lyderiu Mahatma Gandhi. Here it refers to illustrious and distinguished personality. Tai reiškia spindinti išskirtinę asmenybę. So Krishna, when the battle of Kurukshetra took place, he was there, but he did not fight. Ir kai Kurukšetros mūšis vyko, Krishna ten buvo, bet nekovojo, nesikovė pats. So that's a Mahatma. He is beyond dualities. Jis Mahatma, jis už dviejybių dualizmo ribų. So that's why here Arjuna referred to Krishna as Mahatma. Dėl to Arjuna į Krishną ir kreipėsi čia kaip Mahatma. Great soul. Didi siela. So here also the Acharya says that Krishna is Mahatma because he is the shelter of all planets. Ir čia sakoma, Krishna yra Mahatma, nes jis prieglobstis visoms planetoms.
Go to the next. Sekanti skaidrė. Parameshwara. Parameshwara. Ishvara means the controller. Param means great. Išvara yra kontrolierius, param yra aukščiausias. So Krishna is the supreme controller. Todėl Krishna yra aukščiausias kontroliuotojas. There are many controllers. Pasaulyje yra daug kontroliuotojų. I can be a controller of my house. Aš galiu būti kontroliuotojas savo namie. Some people control the countries. Kai kurie žmonės kontroliuoja šalis. Some people are controllers in companies. Kai kurie žmonės kontroliuoja įmonės. But all these controllers have no control because they are employed. Bet visi tie kontrolieriai nėra tokiais, nes jie yra įdarbinti. But Krishna is the real controller because he is not employed by anyone. Bet Krishna yra tikrasis kontroliuotojas, nes jis neįsidarbinęs pas nieką. Rather, he controls everybody just by playing on his flute. Ir greičiau jisai pats kontroliuoja visus viso labo grodamas fleita. Like there was one German scholar who went to India. Vienas vokiečių mokslininkas nuvyko į Indiją kartą. He visited many temples. Aplankęs daugybę šventyklų. Different demigods. He went to the temple of Durga. Ir pusdievių šventyklos Durgos. And he asked, who is this? They told him, this is Durga. Ir paklausė, kas čia, jam atsakė, kad čia Durga. What does she do? Ir jis paklausė, o ką ji daro. And the Pujari told this scholar that with the trident she punishes all the living entities that are not cooperating with her. Ir Pudžaris jai atsakė, kad su savo trišakiu jinai kontroliuoja, nubaudžia visus tuos, kurie su jie nebendradarbiauja. So this professor could understand, yes, this lady is working. Ir profesorius suprato, taip, su šita moteriškė popieriai prasti. And he went to another temple. Ir nuėjo į kitą šventyklą. Which is the temple of Ganesh. Ten Ganešo šventykla buvo. And he asked, who is this? Ir paklausė tenai, o čia kas per vienas? And then the Pujari said, this is Ganapati, this is Ganesh. Ir Pudžaris pasakė, kad čia yra Ganešas, o ką jis daro? What does he do? Ką jis daro? And then he was told that Ganesh removes the bad things, the obstacles on the path. Ir jam pasakė, kad Ganeša pašalina kliūtis kelyje. So that people can have good luck. Kad sėkmė jūs aplankytų. So he realized, yes, he is employed, he does something. Ir mokslininkas suprato, aha, nu irgi asmenybė svarbi. And then he came to the temple of Lord Brahma. Ir tada pas viešpatį Brahmą nuvyko į šventyklą. And then he asked, what does Lord Brahma do? Ir paklausė, kągi, kuo užimtas Brahma. And then the Pujaris told him, Brahma is a big engineer. He's the one that put together the ingredients and fits in everything in the universe. Ir Pudžariai jam pasakė, kad jis didis inžinierius, visatoje viską sulipdo į vieną tvarkingą krūvą. So this professor could understand, yes, he is working. Ir There must be profesorius someone suprato, else. jo darbštus vyriokas turi daug darbo ir užsiėmimų. He must be working for someone else. Ir turbūt darbuojasi ir kažkam nusamdytas. In that way, he went through all the temples until he came to the temple of Krishna. Ir aplankęs visas šventyklas, kiek galėjo, galų gale atsidūrė Krishna šventykloje. So then he saw Krishna playing on his flute. Ir pamatė Krishną griežiantį On his fleitą. left side is Radharani, who seemed to be in a dancing pose. Iš kairės jam Radharani šokanti. And he asked, who is this? Ir paklausė, o čia kas toksai? So the Pujaris told him, this is Krishna. Ir Pudžaris pasakė, nu kaip, čiagi Krishna. And he asked, what does Krishna do? What Tai is pala, this? o tas Krishna, kuo jis And then the užsiėmęs? Pujari said, no, he just dances and plays music, and then girls come and he enjoys Jis nieko the party. neužsiėmęs. Groja su fleita, šoka savo, džiaugiasi gyvenimu ir tiek. So that's what else does he do? No, he does just that. Ir jis tik tai tuo ir užsiėmęs. Linksmai leidžia dienas.
Sometimes he goes out with his friend, they have picnic in the forest. Kartais išeina į mišką, į pikniką su draugais suruošia. So this scholar realized, yeah, he must be a boss. He doesn't do any work, he just enjoys. Ir vokietis mokslininkas suprato, va, čia tai tikras bosas, gyvenimo džiaugiasi ir nieko neįpareigotas. Because in his understanding is that when you have a lot of money, you don't do any work. You just get people to do the work for you. You can go and play golf, go and play. Mokslininkas tiek suprato, kad jeigu turi daug pinigų neribotai, gali visus nusamdyti ir visi šoks kadrilį aplink tavęs, darydami visus darbus, kokius tik reikia. Therefore, he concluded Krishna must be the supreme controller. Ir taip jau jis tokią išvadą padarė. Krishna musėt yra aukščiausias. So that is the explanation of his name, Parameshwara. There are so many Ishwaras, controllers, small controllers, but Krishna is Parameshwara, that he doesn't do anything. Dėl to jis suprato, kad yra daug išvariukų, bet tikrasis Parameshvara yra Krishna. Like Krishna, he was at Kurukshetra. He just sat on the chariot of Arjuna. He didn't carry any weapons. He was moving around, just directing the horses. Kurukshetros mūšį. Jis tik tai sėdėjo vežime ir važnyčiojo. Arjunos vežimą vežiodamas į ekskursiją po Kurukshetros mūšį. But actually, he was simultaneously controlling everybody at Kurukshetra. Bet iš tikrųjų jisai kontroliavo viską, kas vyko Kurukshetros mūšyje. But he didn't need weapons to control. He did not need weapons to do so. Ir jam nereikėjo jokių ginklų, kad jis galėtų visus kontroliuoti. So because he is Parameshwara. Nes jisai yra Parameshvara. Okay, you can move to the next one. Sekanti skaidrė. Prabhu. So we are also called Prabhus. Taip, kartais ir mus pavadina Prabhu. Prabhu here means he who is capable of performing all activities marvelously. Taigi, Prabhu tas, kuris sugeba atlikti visus veiksmus neįtikėtinai. That is Krishna. Ir tai yra Krishna. He is the controller, the witness, the overseer of good and bad activities. Tas, kuris kontroliuoja, liudininkas, liudija ir stebi viską, kas vyksta gero ar blogo. He creates this universe, but he remains detached. Sukuria visatą, bet išlieka nuošaly nuo jos. So that is Krishna. Ir vis tai yra Krishna. As I said, that at Kurukshetra he was just like a witness, an overseer of what was happening. Dėl to Kurukshetros mūšyje jis buvo kaip liudininkas ir stebėjo, kas ten dedas ir vyksta. But as time, he was destroying everyone. Bet su laiku jis visus sunaikina. That was witnessed by Arjuna in the universal form. Ir Arjuna visatos formoje Krishnos tai ir matė. So that's the explanation of Prabhu. Sometimes Arjuna refers to Krishna as Toks yra Prabhu įvardėjimas, apibūdinimas. Okay, the next. Toliau. That's Purushottama. We've done that, huh? No. No. Okay, that's Parameshwara. Okay. Purusha means person. Purusha nurodo į asmenį. Uttama means great or superior. Uttama yra didis arba aukščiau, aukštesnysis. So Krishna is superior to all conditioned and liberated living beings. Dėl to Krishna yra aukščiausias visų sąlygotų ar išsilaisvinusių gyvųjų būtybių atžvilgių. Therefore, he is the supreme person or Purushottama. Dėl to jis yra aukščiausias asmuo kaip Purushottama. The difference between the Lord and the conditioned soul is there in Bhagavad Gita. Bhagavad Gitoje duodamas skirtumas tarp viešpaties ir sąlygotų sielų tame.
in chapter 4, Krishna tells Arjuna that I've spoken this message of Bhagavad Gita long ago to the sun god. Ir 4 skyriuje Krishna Arjunai sako, kad šitą išmintį aš jau perdaviau senai Saulės dievui. And it was passed down through the succession of different things. Ir buvo perduota iš kartos į kartą, ta išmintis. And Arjuna was thinking, the sun god lived millions and millions of years ago. Krishna is my age. Arjuna galvoja, taigi Saulės dievas milijonus metų gyvena ir kiek senai jau jis gyveno, o Krishna tai mano bendramžis. Krishna is of the same age as me. Where was Krishna millions and millions of years ago when the sun... Mano bendramžis. Tai kaip jisai gali būti kalbėjęs Saulės dievu, kuriam ten milijonai metų atgal. So he asked this question. Sun God lived millions and millions of years ago. Taigi jis ir paklausė Krišnos, palauk. Taigi Saulės dievas milijonus metų atgal gyvenęs, gimęs. Where were you? Because you're just here with me now. And you're... Kur tu buvai, nes tu dabar su manim. So Krishna explained that many lifetimes we live, you and I lived. Ir Krishna jam pasakoja, kad mes daugelį gyvenimų jau susitikinėjom. But the difference is that you cannot remember, whereas I can remember them all. Ir skirtumas tame, kad tų gimimų tu nepameni, o aš visus juos pamenu. So that is the difference between the Lord and us, that toks skirtumas tarp viešpaties ir mūsų. We are limited, whereas he is unlimited, therefore he is Purushottam. Mes riboti jis beribis, dėl to jis Purushotama. Like Arjuna is saying here, oh Purushottam, everything is known to you, whereas my knowledge is limited. Ir dėl to Arjuna sako Purushotama, viskas tau yra žinoma, dėl to, kad iš kitos pusės mano žinojimas yra ribotas. So this is the proper way of approaching the Lord. Taigi toks yra tinkamas būdas, metodas kreiptis į viešpatį. Feeling our limitedness. Savo ribotumą. So we can go to the next. Sekanti skaidrė. How much more time do we still have? 6. Till 6. Okay. And then after that we have the Arti? Gaurarati. Parthasarati. Parthasarati, dar vienas Krishnos vardas. Sarati means the chariot driver. Ir Sarati reiškia važnyčiotoją. And Partha refers to the son of Kunti, which is Arjuna here. Ir turime omeny Arjuna, Kunti sūnų. So Krishna drove the chariot of Arjuna. Partha dėl to yra Sarati Krishna, kuris važnyčiojo Arjunos vežimą karo. So this illustrates the friendship between Krishna and Arjuna. Tai viskas remiasi draugystė tarp Krishnos ir Arjunos. Krishna is Bhaktavatsala. Krishna yra Bhaktavatsala. One who does not fail his devotees. Tas, kuris nepaveda savo atsidavusiųjų. So through that affection, he drove the chariot of Arjuna. Ir iš tos simpatijos, draugiškumo savo draugui Arjunai, jis jo vežimą ir vedė. Next. Sekanti skaidrė. Sahasra Bahu. Sahasra, 1,000. So Krishna here is referred to as one who has thousands arms. Dėl to Krishna irgi vadinamas Sahasrabahu, tas, kuris turi 1000 rankų. So this was displayed also in the 11th chapter in the universal form to Arjuna.
11 skyriui Gitos Krishna reiškia savo visatos formą Arjunai. 11:46. Bhagavad Gita 11:46. Bhagavad Gita 11:46. Matome tai paminėta. Next. Sekanti skaidrė. Vaishnava. It refers to Krishna having appeared in the Vishnu family. Ir nurodo į tą, kuris gimęs yra Vishnu dinastijoje, šeimoje, Krishna. So Arjuna is addressing Krishna to Vaishnava, reminding Krishna that he was born in the royal order of Vishnu. Dėl to Arjuna kreipėsi į Krishną kaip Vaishnėje, nes primena Krishna, kad jis gimęs karališkoje Vishnu dinastijoje. In other words, he was saying, "Oh Krishna, you are the descendants of the Vishnus, you are the descendants of the kings who knew what was right and wrong. Why are you engaging me in this civil war where I would be killing all my relatives?" Dėl to Arjuna kaip ir kaltina viešpatį sukėlusi šitą karą, kuris atrodytų gali sunaikinti visą Kurų dinastiją. Next. Sekanti skaidrė. Vasudeva. So, as we all know, Krishna appeared from the family of Vasudeva and Devaki. Žinome, kad Krishna kilęs gimė pas Vasudevą ir Devaki. Therefore, he is called Vasudeva. Dėl to jis paveldi tą vardą Vasudeva. Next. Sekanti skaidrė. Vishvamurti, yes, he is all-pervading, and his form is spread throughout the universe. Taip, Vishvamurti, jisai visą persmelkiantis ir savąją formą pasklinda po visatą. Actually, this whole universe is a form of the Lord, the universal form of the Lord. Visa visata yra viešpaties visatos forma. So when we understand that everything is the form of the Lord, like Prabhupada, whenever he saw a tap leaking, he would branch off and go and close it. Why? Because he saw that water as Krishna's energy. Ir Šrila Prabhupada kaskart, jeigu matydavo kraną lašant, tekant, užsukdavo, nes visame kame matydavo Krishnos energiją ir nenorėjo jos švaistyti. Next. Sekanti. Vishvarupa. So the form of the Lord also is the universe, as I explained before, Vishvarupa. Taip, rūpa forma, Višva yra visatos forma, tai irgi yra Krishnos vardas. Kaip ir prieš tai buvo pasakoja, kad visata yra viešpatės forma. Next. Sekanti. Vishveshvara, the controller of the universe. Višveshvara irgi yra visatų kontroliuotojas. The acharyas are commenting here. Because the Lord is unlimited, Acharya says that he is the original Purusha. Nes viešpats beribis ir Acharya sako, kad jis yra pirminis Purusha asmuo. When Arjuna saw the universal form, he glorified the all-pervasiveness of the Lord.
Kad Arjuna matė visatos formą, jisai šlovino viešpatį už jo visą persmelkiamumą. Shri Krishna is the ultimate controller, and therefore he is called Vishveshvara. Shri Krishna yra aukščiausias galutinis kontroliuotojas ir dėl to vadinamas Vishveshvara. Yes, sometimes it seems as though we are controllers, as I was explaining before. There are many controllers. Mes kartais, kaip jau minėjome, įsivaizduojame esantys kontroliuotojais. But he is Parameshvara. Bet jis yra Parameshvara. So Arjuna also was under this illusion that he was the controller initially. That's why he didn't want to fight. Ir Arjuna buvo įsitikinęs, kad yra kontroliuotojas ir nutarė, kad jis gali spręsti, kovotis ar ne, ir nusprendė nesikauti. And he thought that by desisting war, he would be saving all these relatives. Ir galvojo, kad nedalyvaudamas kare, jisai išsaugos, išgelbės giminę. But to his surprise, when Krishna revealed the universal form, he saw all the warriors being devoured by the universal form. Bet jo nuostabai, pamatęs visatos viešpaties formą, kad visi jau praktiškai sunaikinti. After that, he was convinced that he could not save anybody. Ir tada jis suprato, kad čia jisai pats išgelbėti nieko tikrai negalės. We have 5 minutes more. Sekanti. Vishnu, he who delivers his devotees from the ocean of birth and death. Tas, kuris išlaisvina atsidavusius iš gimimo mirčių vandenyno. So here the acharyas are making a comment that as the sun pervades the entire universe, with sunlight the Lord pervades the entire creation, so the name Vishnu, or he who pervades the universe, is used. Kaip saulė persmelkia visą visatą, saulės šviesa, taip ir viešpats persmelkia visą kūrinyje ir vardas Vishnu, tas, kuris persmelkia visatą, naudojimas šiuo atveju. He who pervades the entire universe and removes his devotees, Maya, delivers them from the ocean of birth and death and engages them in his devotional service. Tas, kuris persmelkia visą visatą ir panaikina iliuziją iš nuo atsidavusių, išlaisvindamas juos iš mirčių gimimų vandenyno, užimdamas juos atsidavo tarnystę sau. So in Kali Yuga, we have been given the holy names of the Lord as the remedy for curing our disease. Kali Jugoje mes gavome šventus viešpatės vardus kaip priemonę išsigydyti nuo iliuzijos ligos. Also, Arjuna is using these different names of the Lord to kill his disease in the form of doubt. Arjuna irgi naudoja įvairius Krishnos vardus, kad išsigydyti nuo abejonių ligų. Because our conditioning is so great that when we appear in this material world, we become covered. Mūsų sąlygotimai tokie dideli, kad atsidūrę šioje visatoje mus padengia. So in that covered condition, we develop many misconceptions. Ir tokioje sąlygotam stovyje mes gausybę įvairių išsigalvojimų prisikuriam. Which does not allow us to serve Krishna. Ir tai mums ir trukdo tarnauti Krishnai. We become fearful when someone talks about surrender to Krishna. We become very fearful. Ir mes išsigąstame, jeigu mums pasiūlo tarnauti Krishna, tai mums gąsdinančiai skamba. Like last week, I was in South Africa. Praeitą savaitę aš dar buvau Pietų Afrikoje. I was asking my audience, who would like to be called by Krishna to just dedicate his life fully in Krishna's service? Raise your hand, we will engage you.
Ir auditorijos paklausiau, kas norėtų, kad Krishna užimtų jūs pilnoje atsidavimo tarnystėje jam. Pakelkite rankas. People became scared. Ką mačiau žmonių akise, baimė. That fear is always there. Baimė visada yra. When I was taking sannyas the day I was taking initiation, I had some few kids with me who are like the kids of my god brothers and god sisters. Ir dieną tą, kai priminėjau iniciacijas į sannyasą, šalia buvo vaikai, mano dievabrolių vaikai. Because I always look younger than my age, they thought I was just a young boy. Why I was taking sannyas? Ir kadangi aš atrodau dar gana jaunai, visi galvojo, kas čia man šovė į galvą, ko man čia tas sannyasas prireikė. So they were asking me, are you not afraid? Ir jie klausė, tu ką, nebijai? I said, no, I'm not afraid. So you're lying. They were touching me. You are afraid. Your heart is beating very fast. Aš sakau, ne, aš nebijau, jie lietė mane ir aš nedrebu. Meluoji, tu bijai? I said, no, I'm not afraid. You are afraid. Ir aš jam sakau, nivelio aš nebijau, čia jūs bijot. But actually, when I entered that stage, I was afraid. Bet kai jau priėmiau tą stadiją gyvenimo, tada truputį suvirpėjau. Because at that time it becomes clear that all your independence is going out the window. Ir nes tuo momentu paaiškėja, kad visa tavo nepriklausomybė lekia pro langą. As a brahmachari, you can do any stupid thing. People think it's just a confused brahmachari. Ir jeigu būdamas brahmachariu, nesąmonės kokias krečiate, jūs pateisins. Jisai šiaip trenktas. Maybe he wants to get married, he just can't find a wife. Gal jam galvoj skrajoja vedybinės mintis. But when you become a sannyas, people always expect perfection from you. Even a small wrong thing that you do, they take it serious. Ir kai jau priėmat sannyasą, žmonės žiūri jūs ir tikisi, kad elgsitės idealiai. Ir menkutė smulkmena jums atsirūks karčiai. So that sense of losing your independence creates fear. Ir tas pojūtis nepriklausomybės netekimas savo sukelia baimę. Because when you're a sannyas, you don't have life, you're good as a dead man, socially. Ir nes, kai priėmat sannyasą, visuomeniškai, socialiai esat miręs lavonas. Savo gyvenimo nebeturit. You cannot just decide, oh, there is snow in Lithuania, let me go and do ski. No, you can't. Negaliu aš tai pagalvoti, atvažiavau į Lietuvą, sniego marios, einu paslidinėti čia. It will be on internet, isn't it? Tučtojau internete būtų But as a brahmachari you can do it. As a grihasta you can do it. No one cares. Kaip grihasta, kaip brahmacharis, slidinėk savo į valias ir nieks nekreips dėmesio į tai. So that's what creates fear. Oh yes, now I've put myself on a spot and everyone will be spot on me. I can't do all these things. Ir tai sukelia baimę, kad va dabar aš šviesoje ir visi stebi mane žiūri ir jeigu tik ką padarysiu, tučtojau demaskuotas būsiu. So these kids were feeling the same also that, oh yes, shame, this Prabhu will have fun now. Ir tie vaikai tokie nusivylę, va dabar mes jau priėmę sannyasą, nebegalėsime su juo dūkti toliau. But this fun of material world is always like this. Bet It's never straight. Pasaulio džiaugsmai, laimės yra labai laikini ir paviršutiniški. Yes, it looks real, but actually it comes and goes. Ir nors ta džiaugsmai atrodo kaip iš tikrųjų, bet jie ateina, praeina. But when we completely give up, all these other things, that sidetrack us and surrender to Krishna, we feel that we have done something valuable.
Ir kai mes viską paliekame, atmetame ir atsiduodam Krishnai pilnai, pajuntam, kad tikrai kažką padariau teisingo. And things begin to happen. Krishna takes care. Ir Krishna pasirūpina, kad reikalai aplink gyvenimas užverda. So that's what creates fear. Surrendering to Krishna means I'm losing my independence, I'm losing this and that. But actually, we are losing nothing. Because we don't own anything. Atrodytų, kad netenku visko, bet iš tikrųjų ko aš netenku. Kaip galima netekti nieko neturėjus prieš tai. So Krishna is known as Vishnu, he who delivers his devotees from the ocean of birth and death. Dėl to Krishna vardu Vishnu, tas, kuris išlaisvina atsidavusiuosius nuo mirties gimimo vandenyno. As Kunti says, Apunal Bhava Darshanam, that, oh Krishna, I'm feeling so sorry that you are leaving now, because when we were in problems, you were with us. And by seeing you, surely we are guaranteed that we shall not see repeated birth and death again. Ir Kunti gailisi, sako, Krishna, gaila, kad tu mus palieki, nes kai tik mums būdavo bėdos, tu visą laiką su mumis, mums palengvinti dalią. So that's the meaning of Vishnu, one who delivers his devotees from the ocean of birth and death. Toksai yra tokia prasme Višnu to, kuris išlaisvina atsidavusiuosius nuo mirčių gimimo vandenyno. So I think we should stop here for today. We'll continue tomorrow. The art is just about to start. Rytoj, o šiandien tiek. Shri Prabhupada ki, Shri Krishna Bhagavan ki.